Mes niekada nesistengiame, kad laida būtų tragiška. Deja, eismas – pavojingas dalykas. Čia į gyvenimo pakaušį alsuoja mirtis. Sveiki, reido žiūrovai. Laidą pradėsime nuo reido reporterių vaizdelio. Rugsėjo pirmoji diena, 13 valanda. Dovilų miestelio centras prie parduotuvės žmonės bando perspėti vairuotoją, kad jis niekur nevažiuotų. Ale kas jam? Dėjo atbulas ir nurūko. Tik nelabai toli. Už kokio kilometro girto piliečio mašiną blokavo policijos pareigūnai. Iš pradžių pilietis pareiškė, ką galvoja apie tos, kurie bandė sudrausminti prie parduotuvės ir netgi pasiūlė patekinti jį lytiškai. Kaip sekas? Ir viskas? Čia nori man? Ne. Nu, negal. Nes tavo parmas buvo. Ne tik nesąmonė, kad kažkaip nesąmonė. Čia reido reporterio darbalius nutrauksime, nes įvykio vietoje pasirodo tikras reidas. Na, ką, Ričardai, papasakosite? Labą dieną. Labą dieną. Švoks esat, matau. A**tai. Ne. Bet čia kauskai. Ką? Tu nori Aš noriu. Kad Lietuvoje blaivus vairuotojai važinėtų. Kaip sakot? Kad Lietuvoje blaivus vairuotojai važinėtų. Tik tiek Taip, noriu. Sutinku su jumis puikiai. Aš važiavau. Taip. Kur? Iš kur? O ką jūs darėt? Aš sėdžiu savo mašiną. A, sėdžiu. Ši čia avarinis jungės ir jums gerai. Taip, taip. Ir jūs iš dangaus nukrito? Ne. Iš vakar vakaro aš čia... Sėdžiu? Esu. Taip. Papasakai, žinot savo pasakas kam? Nu, man jis greit. Net nesiruošiu. Ponas Ričardai. Protokolą jums. Batavičius. Taip, ponas Ričardai Batavičius. Jums surašytas protokolas apie tai, kad 14 metų, 9 mėnesio 1 dieną, 13.35 minutės, Klaipėdės rajone, Dovilų seniūnėje, Kulių kaimo ribose, kelyje Dovilai Garždai, varavote automobilį būdamas blaivus, neblaivus. Policijos pareigūnui pareikalavus, vyriausybės nustatytą tvarką, nesileidote tikrintis, ar nesate neblaivus. Mes surašėme jums tokį protokolą. Kas vairavo automobilį? Ar jūs sutinkate su surašytu protokolu? Nesutinkate. Ar rašysit paaiškinimą? Ne. Nerašykit, nuo paaiškinimo atsisakot. Ar protokole pasirašysit? Ne. Ne. Kada mes visą tą reikalą užfiksuosim? Jūs nedėkit ant mano automobilio. Jūs ant savo pasidėkite. Gamtos? Aš paprašysiu jūsų kompensacijos. Gerai, gerai. Čia rytoj. Nieko prieš, aš va taip stoviu. Tai jūs nieko prieš, kad aš taip stoviu? Taip, jūs išėjai vietoj. Viešoj vietoj. Taip. Tai dabar jūs žinokit, ištrauks ir nuveš, man atrodo, žinokit, į ketvergį. Gali būti. O ten galėsit irgi sėdėti. Ten taip paprastai neišėjusit. Nėra problemų. Esat žinomas visuomenės veikėjas? Šiaip aš Lietuvos Respublikos pilietis. Kadangi žodžio Respublika neištarė, tai aš manau, kad pas jūs turėtų rasti... Respublikos! Tai manau, kad turėtų rasti vidutinį girtumo laipsnį. Nu ką, Ričardai, sėkmės tau? Po 4 metų. Po 4 metų vėl susitiksim kelyje, taip? Sėkmės. A tu sumokėjai baudą? Už ką? Greitį viršės buvai. Susimokėjau? Šaunuolis. Iš kur jūs žinot, kad aš greitį viršės buvau? Jūs prieinat prie duomenų bazės? Perėdę matau. A, supratau. Su motociklu šuovė. Su motociklu? A, gal ne. Tai ką, sėkmės Ričardai tau? Ačiū. Reikės dabar tvirtybės savo 4000 litų. Nereikės. Mašinos šitos neteksi. Neteksi. Pilietis labai gerai žinomas Klaipėdos rajono policijos pareigūnams vairuojantis girtas jau įkliuvęs ne kartą ir ne du. Dabar atsisakė tikrintis girtumą. Na ir kas? Tai bausmė ta pati kaip už sunkų girtumą. Ir mašinos konfiskuojamos, ir pinigų daug reikia, ne vieno tūkstančių. Ir reputacija nuo tokių dalykų tik rieda dugnan. Jo biografijos dėmes neįsiplauna. Eik, Gerai. Jisai gali pateikti pretenziją, jeigu aš ką nors... Ne. Tuo kaip čia pretenzija. Ričardas. Klaipėdoje Taikos prospekto ir Paryžiaus komunos gatvės sankryžoje susidūrė trys automobiliai. Nors viename automobilyje buvo kūdikis, jis per avariją nenukentėjo. Ar dar reikia pliusų specialioms kėdutėms? Turbūt, kad ne. Tuo tarpu dėl sukeltos avarijos akis krypo į BMW vairuotoją. Aš važiavau per žalę, tiesiai važiavau. Tai čia per žalę. Labai, jūs važiavot va tą gatvę? Jo. Aš tiesiai per žalę važiavau. O jisai važiavo iš ten. Jisai važiavo iš ten. Jo. Į numėgamųjų rajonų, jo? Jo, apsuko ir dar janatiškai. BMW po susidūrimo apsisuko apie savo ašį ir trenkėsi į kitoje eismo pusėje stovinti Peugeot. Mes gale važiavom, mes iš čia važiavom, o jūs iš čia tikriausiai. Nu, ir iš ten mums įponosim, nes jau suko.
Tai jūs irgi važiavot per žalę? Ne, ne, buvo žalia iš ten, mes ten žalia buvo. Tai iš ten žalia ir iš ten žalia. Ir iš ten žalia. Taip, mes važiavom, kad tik po mum jisai ir užtuko, mes nebesupratom, mes pravažiavom. Aš pati irgi nusigandau, galvoju, niekas per autoną. Ne, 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 ir jinai sako, mes važiavom iš ten ir mum panosim viskas. Tai tas ponas pripažįsta kaltę ar ne tas ponas? Nu, čia dar jisai, kaip ten reikia. BMW vairuotojas nuo savo vairavimo vertinimų susilaikė, tuo tarpu ratą apsukę liudininkai tik patvirtino Opel vairuotojo žodžius. BMW į sankryžą įvažiavo degant raudonam šviesoforo signalui. Raudonas šviesoforas buvo, aš stovėjau, laukiu. Ir žiūriu mašiną, tai BMW apsisuko į mane. Nu, supratau. Čia filmuoja tą sankryžą. Ši sankryža yra filmuojama viešojo saugumo kamerų, tad dėmesio ekraną. Įvertinus vaizdą matosi, kad BMW vairuotas pasimovė labai banaliai. Klaida vaikiška. Šalia buvęs sunkvežimis pajudėjo, nes jam reikėjo sukti dešinę. Sunkvežimį tai leidžia rodiklį. Pajudėjo ir BMW, tas nelemtas bandos jausmas. Ir turim, ką turim. Filmuotoje medžiagoje matome, kad tai avarija su laiminga pabaiga, nes BMW besisukdamas dar vos nepartrenkė pėšėjo. Jis truputį nudėro, bet po to nuėjo savo ramiai, lyg nieko nebūtų buvę. Kol atvyks policija, eismą ėmėsi reguliuoti neblaivi moteriški, kuri ko gero aname gyvenime buvo kelių policijos pareigūnė, nes labai jo profesionalūs mostai ir gestai. Labai. Ir vėl katastrofa kabutėse taikiame Taikos prospekte vieną rytą rytinio transporto piko metu Taikos prospektu skrėjęs keleivinis mikroautobusas taip pylė lengvojo automobilio galą, kad tas atsidūrė skiriamosios juostos krūmuose. Laimei, sužįstų žmonių per avariją nebuvo. Tas ant stabdžių greitai kažkas prieki, kai davė ant stabdžių. Man ant stabdžių, ant stabdžių. Ir viskas, a man čia autobusas. Nu. Nu, nebuvo kaip įdinti. Supratau. Sužįstų nėra pas jūs? Ne. O tai laimė. O pas jūs? Kodėl stabdėt? Pikas rytinis? Nu, nesustabdė, nu. Aha. Ir jūs antrajus nuvažiavot? Ir atsidūrė ten, krūmose. Tai sužeistų nėra, draudimas yra, abu du blaivus, tai pildo deklaracija. Tie krūmai skiriamojoje juostoje yra gerai, jeigu ne jie, Pežo būtų atsidūręs kitoje kelio pusėje, prieš eismą. O tada jau nebe deklaracijų reikalai būtų buvę. Ne, tada jau ir bamperiai laksytų po Taikos prospektą, pasipiltų tepalai, žiūrėk dar ir daktarų prireiktų kitą kartą. Vieną rytą Šilutės plente vilkikas pakibino Škodą. Reikiuodamas atskliūdė moters vairuojimą mašinėlę ir stumdamas ją prieš save, labai labai išgazino vairuotoją. Aš tai skalniukai pradėjau stabdyti ir tik žintu, kad mane neša jau kūra. Iš pirmo žvilgsnio aiškia istorija suvėlė liudininkas, neva matęs, kaip automobilis Škoda išvažiuoja iš prekybos centro teritorijos. Kas čia? Pažiūrėkit, kas čia? Tai čia mažas. Iš kur tos, tai va, visas plensų braižys, tai dabar man kalsite dėl družlių kažkieno. Iš kur čia va, iš kur čia? Jeigu pasakyt pat iš parduotuvės, pat išvažiavo. Iš kokios parduotuvės? Jis ne iš parduotuvės išvažiavo. Nu, žmonės matė, nu tai kaip, kam davo mane kalti? Žmonės matė. Škoda išvažiavo iš parduotuvės? Jūs būkit geriai, sumiegokite būtų. Aš jūsų maldavau, aš į darbo nesivažiuoju. Žinau, kur aš važiuoju, aš nebegaliu, aš man... Na, baigiam juokus. Padangų pėtsakai ant kelio dangos rodo ir įrodo, kad reikiuodamasis vilkikas kliūdė Škodą ir tiek žinių. Ta sako reidas, tą patį pasakys ir atvykusi policija. Tuo metu netoliese kitoje Šilutės plento pusėje vyriškis su golfu triukštelio į Pontiako galą. Triukštelta tuo metu, kai šio vairuotojo sustojo praleisti pėsčiojo. Į neuspėlį. Du man kiriai strojose, va tam ir... А вы этих людей видели, которые шли? Не, он закрытый будет. Закрытый, да? Это сильное голосильное движение с правой стороны вот именно. А? Голосильное движение вот именно. И он как раз вот там, и он резко по тормозам дал вот там и... Šioje vietoje įsibėgėti nevalia. Čia vaikšto žmonės, čia yra pėsčiųjų perėja ir kitas vairuotojas kitas iki tiesiog sustoja jų praleisti, jeigu sustoja. Apie tragediją Šilutės plente mes dar pakalbėsime toliau laidoje, o dabar tęsime mūsų keistų sprendimų kroniką. Vieną ketvirtadienį apie 5 valandą vakaro Klaipėdoje Nemuno gatvėje įvyko kuriozinė avarija. Lengvojo automobilio Peugeot Partner vairuotojas privažiavęs prie uždaryto užkardo pateko į avariją, kai jo automobilio šoną įsirėmė šilumvežis. Signalas buvo 150 metrų likus, kaip priklauso. Prieš aš stovėjau prie to šviesoforo. Raudono? Ne, nebuvo už raudono, kur yra. Aha, aha. Ir aš matėm pajūdėjau. Ir su privažiuodamas prie pervažų signalą, pažiūrėjau pervažą uždarytą. Važiuoju, nieko nesimato, prieš nosį iššoko. Aha. Prieš nosį iššoko, aš per stabdžius jisai trauktis, nu nespėjau čia. Faktiškai jis taip ir atvažiavo, aš jį tik tai susukau, toks smūgis nebuvo. Supratau, bet jis atbulas nespėjo jau pavažiuoti? Nespėjau.
Užkardas ties įvažiavimu į laivų krovos kompanijos teritoriją buvo uždarytas, lietai bėgiais važiuojantis šilumvežis leido garsinius signalus, tutavo, dudavo, trimitavo, kai staigėjo mašinistas Stasys pamatė, kad ant bėgių užvažiavo ir prie uždaryto užkardo sustojo lengvasis automobilis, kurio vairuotojas pamatęs atpuškuojantį garvežį, dar bandė pajudėti atbulas, tačiau buvo vėlu, transporto priemonės susiglaudė. Neuvidėlį? Один тепловоз с составом, он так еще обычно там стояло с этой стороны составом, а этот раз не было. 58 metų automobilio Peugeot partner vairuotojas Nikolajus per avariją nenukentėjo, buvo blaivus, tačiau nelipo iš mašinės, buvo labai sutrikęs ir susikrimtęs. Leidus viršininkui, jis tik trumpam buvo išvažiavęs iš teritorijos, nuvežė žmonai raktus, o grįždamas sudaužė firmos mašiną. 18 metų vairuojantis, alkoholio nevartojantis ir 10 metų įmonėje dirbantis vyriškis čia važiuoja kasdien. Žino, kad yra užkardas, žino, kad prie jo visą laiką stovi keli apsaugos darbuotojai, tačiau kur jo mintis buvo avarijos metu, negalėjo sakyti. Dabar pertrauka, o po jos šviesos. Laidoje bus maža. Dabar jūsų dėmesio reklama, o po jos toliau laidoje matysite. To Klaipėdos gatvėse dar nebuvo, kad per vieną dieną avarijose žūtų du žmonės. Prie Vyviržėnų bažnyčios ant tvoros pasimovė BMW ir koks reidas be policijos reido. Visa tai ir dar daugiau jau po reklamos. Buvo visa reklama ir anonsai, nu o dabar antroji reido dalis. Vieną gražų trečiąjį apie 8 val. Vakaro Klaipėdos rajono policija gavo pranešimą, kad Vyviržėnuose šalia bažnyčios prie ambulatorijos į elektros apšvietimo sulpą atsimušė ir ant tvoros pasimovė automobilis BMW. Automobilio vairuotojas Vyviržiniškis Tomas pro bažnyčią užvažiavęs į kalną, nesuvaldė aparato, išvažiavo priešingą eismo pusę, užšoko ant šaligatvio ir kairės pusės keleivio durimis trenkėsi į elektros apšvietimo sulpą. Pas BMW pakibo ant privataus sklypo tvoros. Nesi drifteris. O kas nutiko? Ne, galva. Galva. Čia nieko, bet kas nėra. Moro ir tankų. Ir? Ir į stulpą dar? Ne, trečiausiai. Va, kur jau, dabar reikia. Stabdžiau, bet nebėjau. O vienas važiavai? O. 89 metų tvoros savininkas Juozas nebuvo piktas ant jaunojo miestelio piloto BMW ekipažas, vairuotojas ir keleivis per avariją nenukentėjo. Atvykę Klaipėdos rajono policijos pareigūnai patikrino vairuotojo blaivumą ir padėjo išpildyti eismo įvykių deklaraciją. Tragedijos Klaipėdoje. Šilutės plente ketvirtadienį apie 9:30 pėsčiųjų perėjoje sunkiai sužalotas jaunas vyras. Pėstysis ėjo per gatvę iš dešinės pusės, kai pirmoje ir antroje eismo juostose jis sustojo praleisti automobilį. Avarija vyko trečioje eismo juostoje. Blaivus automobilio Volkswagen Charan vairuotojas Dainius net nežino, iš kurios pusės atsirado pėsčiasis nešinas kūju. Galite atsakyti klausimą? Jis ėjo iš dešinės pusės? Neatsimenat? O dažnai čia važiuojat? Važiuojat. Supratau. Vienas jisai buvo? Vienas. O jūs vienas važiavot? Vienas. Deja, praėjus 1.5 valandos po avarijos, 38 metų vyras ėjęs į darbą kitoje gatvės pusėje mirs, taip ir neatgavęs sąmonės. Vairuotas buvo blaivus. Ir tai buvo ne vienintelė tragedija, ta ketvirtadienį Klaipėdos gatvėse taip dar nėra buvę, kad per vieną dieną skirtingose eismo įvykose žūtų du žmonės. Rytą Šilutės plente žuvo jaunas vyras ėjęs per pėsčiųjų perėją, o vakare susidūrus motociklui ir keleiviniam 12 maršruto autobusui, motociklininkas žuvo iš karto. Atvykę medikai konsultavo jauno vyro mirtį. Tragedija įvyko apie 17 valandą pradiniais duomenimis Smiltelės gatvės ir Taikos prospekto sankryžoje. 12 maršruto keleivinis autobusas suko į kairę, į Taikos prospektą ir susidūrė su tiesiai Smiltelės gatvė atvažiuojančiu motociklu Suzuki. Autobuso vairuotojas teigia, kad motociklininkas į sankryžą įvažiavo pirmą eismo juostą. Iš šios eismo juostos atvažiavus nuo Liubeko gatvės pusės galima sukti tik į dešinę. Tiesiai Smiltelės gatvė galima važiuoti tik važiuojantiems antrą eismo juostą. Smūgis buvo toks stiprus, kad 28 metų vyras žuvo iš karto. Klaipėdos kelių policijos biure dėl abiejų tragiškų avarijų pradėti iki teisminiai tyrimai. Klaipėdos gatvėse nuo metų pradžios per avarijas žuvo 8 žmonės, 2 per vieną dieną.
Koks tas be policijos reido? Sekmadienį nuo 6 iki 11 valandos ryto trys Klaipėdos kelių policijos ekipažai užtvėrė senai Žemaičių plentą ties Antkopčių. Tai yra vienas iš kelių vedančių į Rietavo turgų. Sekmadienis kaip tik turgaus diena. Buvo tikrinamas vairuotojų blaivumas, o jis tikrinamas pučiant į alkotesterio dūdelę. Labas rytas, ponė. Tai ko nevartojat? Dar po savaitę. Sekmadienį? Tai vis tiek neįpuč. Ne, nu jau. Nesiseka? Nu jės. Liepit oro daugiau. Pučiam, ne, ne. Ne, ne, daugiau, ne ypo, tu neišėjai. Nu, ponė, ką reiškia, balioną mokat pripūst, ar nerūkat? Nerūkau. Nu, tai va, ir papūsit. Nerūkau. Ilgiau, biškutis kiek greit nenutraukta, suprantat? Mane čia trūkštų. Nu, tai kvipi daugiau. Kas mažiau? Arba tiesiog. Va. Kodėl jūs tiek greitai nutraukti? Ja savo neišėdam, jis tik aš atsgirta. Juk aš važiuoju į Kaunas atsigirus tik šiandien į darbą. Man čia trūks tuo. Nu baikit, ponia, nu lietai. Jūs netik, kad monim. Nu lietai pūkit ir viskas. Nu gal tikrai gerai, pasistengsiu, bet jeigu aš neįpūsiu, ką bus? Tai gerai bus, važiuosit, jeigu neįpūsiu. Aš neįpūsiu, aš neturkuo įpūsiu. Stipki daug įkvėpi, va, neskubėkit, pūčiam. Pučiam, lėtinam gerai, va. Nu va, beveik jau. Ačiū Dievui. Aišku, bus 3-0, bet vis tiek. Jo, 3-0, nedu kavos. Prašau, visą. Gerą galę. Reidui pasirinkta vieta ties Antkopčių buvo tokia netikėta, kad dažnas net nesuprasdavo, kad čia įrengti laikiniai kelio ženklai, prie kurių privaloma sustoti. Tie, kas nesustodavo, būdavo pavėjimi ir su jais pasikalbama apie akių žvitrumą. Kol buvo tikrinamas mašinų srautas, atvažiavęs nuo Klaipėdos pusės, pareigūnų dėmesį patraukė du motoroleriai atvažiuojantis nuo Andrejevo pusės. Vienas tega pasuko po tiltu, bandė slėptis, tačiau buvo pavytas, o antrasis pats atvažiavo į pareigūnų glėbį. Pasirodo, kad tėvas ir sūnus vyko pas babą kasti bulvių. Nė vienas neturi vairuotojo pažymėjimo. Jokio. Tėvas niekada ir neturėjo. Motoroleriai be draudimų, techninių apžiūrų su užsienio registracijos numeriais, tėvas nubaustas 220 litų. Bauda, tad ir 15-metį sūnus sužinojo, kad važinėjimas be vairuotojo pažymėjimo brangiai kainuoja. Nesvarbu, kad reikėjo nuvažiuoti tik iki babos bulvių. Ir kita istorija šeimininė. Mama mokė sūnų vairuoti. Išvakarėse buvo gėrusi alkoholio. Laimė, alkotesteris buvo geras širdis ir šį kartą žėvė 3-0. Tada moters paklausė, ar jie išklausiusi specialius kursus, kurie suteikė teisę mokyti vairuoti šeimos narius. Atsakė, kad taip, jis žinojusi, kad nuo Liepos 1 dienos artimų žmonės gali mokinti, patyrę vairuotojai papildomai išklausę lekciją 2. Netrukus senas Žemaičių plentas pakvipo lengvu alkoholiu, jūreivis tik vakar grįžęs iš jūros su žmona išgėrė brendžio. Kas buvo po to neaišku, tačiau rytą vos išsigelbėta. Jūreivio organizme aptiktos 0,38 promilės alkoholio. A, vy znaite, što 0,42? 0,4, znaju. Znaite, da? A što pili včera? Vėdė. Pasisekė ir Peugeot vairuotojui, kuris įpūtęs 0,41 promilės alkoholio, taip ir liko nesupratęs, kodėl policininkai jį paleido. O paleido todėl, kad po paklaidos putėjo naudai jis formaliai yra blaivus ir mašina vairuoti gali. 0,25 promilės įpūtęs vairuotojas šmaikštavo, kad jis savo normą žino. Prieš valandą būtų pūtęs virš normos, bet tai buvo prieš valandą. Tada jis nevažiavo, jis važiavo po valandos. Dabar apie sunkesnės pagerės automobilio Volkswagen Golf vairuotojas Saulius spūstelėjo 0,81 promilės alkoholio žmogus, nors neslėpė, kad gėrė tikrai ne du butelius alaus, gal kokius 6. O gal ir net ir su 7. Automobilio Audi A6 vairuotas Mindaugas pūstelėjo 0,55 promilės alkoholio. Kadangi žmogus svarstė važiuoti tikrintis girtumą į ligoninę ar nevažiuoti, po 16 minučių jam buvo leista dar kartą papūsti ir antras kartas rodė draudžiamą normą alkoholio 0,47 promilės. Pasitaikė ir nervingų lietuvių, kurie policininkams priekaištavo, kodėl netikrinamas 5 X, kurio valstybiniai numeriai 8-8-8. Kodėl netikrinamas jų girtumas? Šventas melas, jokių nuolaidų nebuvo, tikrinti buvo visi. Ir to paties BMW X5 vairuotas buvo blaivus. Pasitaikė ir tokių, kuriems nepatiko tvarka, kad kai kuriems vairuotojams buvo leidžiama apvažiuoti sustabdytus automobilius. Tai vienas, kuris krapšėsi eilėje ir nematė pareigūnų mostų, net užsimojo prieš laisvės spaudą. Papasakokite. Su balsu. Su ranka parodė. Su balsu. Dieve, prašau. Mažiau vadovauju. Viskas? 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 Pilietis buvo blaivus ir jam labai pasisekė, nes vaizdo kamera po smūgio veikė toliau. Gera tai kamera. Jeigu būtų sudaužęs, tai būtų tekstas pareiškimas ant komisaro stalo apie pasikėsinimą prieš žmogų dirbantį kelyje. Pasitrankėt su kamera? Nesitrankėt. Viskas yra nufilmuota. Odas skrido. Ai, odas skrido? Odas skrido.
Viso gero, kam sako? Jūs pareigūnas. Nu ir kas? Kas vyksta? Uodus jis, matote, baido. Galės girti savo kaime, kad nervai visai nebelaiko, kad užvažiavo laisvai spaudai. Kartais nervuotas žmogus blogiau užgirta. Reido metu buvo patikrinti 326 automobiliai. Du vairuotojai buvo girti, keturi girti, bet iki draudžiamos normos. Na ir vienas nervuotas, bet už tai dar protokolai nerašomi. Kol kas nerašomi. Vairuoja ir filmuoja reido reporteriai. Per Kausmanto ir Liepų gatvės sankryžą atkreipti dėmesį į šviesoforą. Anie du važiuoja jau degant raudonam šviesoforo signalui. Ir dar į avariją abu patenka. Nesvarbu, kad atsitrenkta į kablį. O gal dugnas paėjo ar dar kas? Kelyje į Plungę, keliai gražūs, sutvarkyti, ištisinės linijos riebios, puikiai matomos, tačiau automobilio vairuotojo galėtume paklausti, kodėl jis šitaip, kodėl. Gal jam tai bus naujiena, bet mes darysime priminti, kad važiuojant ištisinių linijų kirsti negalima. Jos tam ir yra ištisinės. Šioje mūsų laidoje tragedijų perėjose pakako, tai statybininkų prospektas. Vos dar vienos nesusilaukime, juk rugsėjais gatvės pilnos mokinių. Netrukus privažiuosime Herkaus Manto ir Lydėkio gatvės sankryžą. Štai tam vairuotojui truko kantrybė. Į sankryžą pajudėjo dar degant raudonam šviesoforo signalui. Beje, ir kitas geltonas signalas taip pat draudžia judėti. Jeigu važiuosite paskui Uostamiesčio mikroautobusus, tai pagerės jūsų pačių reakcija, nes jie stabdo be perspėjimo. Šilutės rajone vos neatsitiko baisi avarija. Vairuotojas galvojo, kad gerai vienas vilkikas pravažiavo, tai antras turi praleisti. Tačiau kaip jis sustos, jeigu yra tempiamas, vilkikas vilkikui yra vilkikas. O čia esmė nusakanti, kaip mes draugavome keliuose. Šilutės plente 5X vairuotas pabandė persirikioti, kažkaip nebuvo užleistas, vos nesusiliesta bortais, tada parodytas vidurinis pirštas, beje ne pirmas šioje laidoje, ir taip atėjo laidos pabaiga. Ačiū Jums, ištikimieji reido žiūrovai. Be Jūsų nebūtų mūsų. Na, o mes pasimatome kitą antradienį 20 minučių po 8 valandos vakaro Baltikum televizijos eteryje. Būkite aplankyti. Sudie.